Ir aš kažkaip galvoju, nu reikia susiveikti tą trifaną vieną kartą atvaryt, užsidėti pliusą ir dingti iš čia. Aš pasiskolinu dviratį iš lapės. Nu, čia toks mūsų kolega. Iki to niekart nesu važiavęs plentinį dviračių, o šiaip dviračių važiavęs prieš kokį dar 20 metų. Galvojau, kad plaukt gerai moku, kas ten prabėgti nedaug ir pajudėjom. Įdomiausiai buvo, važiavo mašiną, aš ten pirmą kartą matau tą pakeleivį, mes jį paėmėm. Sakau, nu, kaip tau sekėsi šiaip, vat, nu, triatlone. Sakau, ar įvykį, ką įvykį, kažką ar visą kitą. Nu, sakė, du kartus bandžiau, du kartus skendau. Aš taip, jo, nu, ups, galvoju, nu, paklausiu kažkaip gal detaliau, kažkaip įsprūdo to klausimas, olimpiniai dalyvavai? Ne, sako, trifane, bet išgelbėjo. Aš garsiai taip nieko nesakiau, pagalvojau, kaip ten galima 200 metrų skest? Kuriai ten vietoj, kas ten vyksta iš viso? Nu, pasiekiau, nu, ir čia mane šiek tiek dievulis pabūdė. Nes man buvo turbūt tas pas, kas jam. Jo, tai ten... Ta patirtis ten buvo tokia jakinga, nes iš tikrųjų po 100 metrų aš gavau ten gerą gurkšnį. Ir organizmas ten tiesiog turbūt nebuvo pratęs ten to vandens apdoroti, greitai spjauti ir buvo pakankamai nemalonu. Bet kai aš pamačiau, kad nu, ten mane stebi ir kad man liko 100 metrų, tai ta mintis buvo, ta prasme, nu, negi aš dabar priburbuliuosiu, dviratis pasiskolintas. Jau čia vargau, gimtadienio dovana bus neįvykusi, nu, reikia kažkaip pabėgti. Nu, ta prasme, pabaigti šitą reikalą ir aš ten kriokdama iš tikrųjų samėlinai išlipau ir pabaigiau tą trifaną. Glumina paprasti dalykai, glumina kas tas tranzito zona, kažkio batai, kažkur pasikeist kažką, kurioje vietoj ta šal, tas, ta prasme, visa, o gal aš pasiklysiu, o gal į kitą tvaros pusę nubėgsiu, gal į kitą pusę, nu toks vat atrodo, kad labai ten sudėtinga logistika visa. Bet pabaigus tą distanciją, kaip ir turėjo baigtis mano visa triatlono karjera, ir gavau didžiulę fobiją vandens, didžiulę. Ir kažkaip, nežinau, turbūt susportavau, ar ant savęs aš labai supikau. Aš nesupratau, kas čia įvyko, kodėl čia man taip įvyko ir kad aš nusprendžiau, kad reikia eiti toliau. Tai va, tai į trifaną aš negrįžau. Ta vasara, aišku, aš nieko nedariau, nes aš net pagalvoti negalėjau apie maudymąsi. Tada metus aš dirbau su savo galva. Nu, pradėjau vaikščioti į baseiną, suprasti, kad vanduo ir reikia kažkaip išmokti šiek tiek orientuotis vandenį. Ir kitą vasarą startavau jau iš karto sprinto distancijai. Jau kažkaip aš ten nebenorėjau. Va, ir ką, ir nieko. Plaukiu brasu, olimpiniai, jeigu sprintė, aš plaukiu, nu, aš pradėjau jo šiek tiek į baseinę ten prisipratinti prie to vandens. Iki šiol plaukiu brasu, man nesiseka kažkaip kraulių išmokti. Bet jeigu sprintė, tai plaukime aš jau jaučiuosi drąsiai ir palieku už savęs kokį 20 žmonių, nes tokiu ateina tikrai sprinto distanciją dar apsižiūrėt. Tai aišku, olimpiniai gelbėtai laukia manęs pusę ratų. Buvo labai gėda, aš jums sakiau, plaukit į krantą. Išplaukė undinė. Bet nu nieko, aš turiu paskui dirbti labai stipriai dviračių ir bėgime. Ten man visai pakankamai, aš manau, gerai sekasi. Aš turiu atidirbinėti labai tą laiką. Ir kažkaip atidirbu. Toj pačiai trifano distancijai aš prisimenu, kai sėdėjau, ar net sprinto dabar. Bet aš prisimenu tą momentą. Žiūriu šituos, kurie olimpiniai veikia ir jaučiu, kad man tiesiog plaukas keliasi. Nu, dabar esi nuo baisumo. Kaip jie ten sugeba, olimpinė, aš jau nešniku apie kitas, kaip tai yra, atrodo baisu. Nu ir nieko baisus. Tai va, tai, ai, turbūt aš jau niekam nebesakau, ne, bet aš manau, kad man reikia išmokti plaukto, tada gali būti kiti tikslai, kol kas kaip. Aš ne dėl rezultatų sportuoju, bet kiti girdžiu, te nori labai tobulėti, sakyti, aš kaifuoju. Ir siūlau visiems ateiti į triatloną tiems, kuriems, nu, aš jau nekalbu apie ten tikrai labai didelius lūkesčius saukeliančius. Aš nekalbu apie tą tikrai va, tą liaudį, kurį galvoju, bet gal ir pabandyt, bet gal baisu ir visa kita.
Nu, jeigu man patinka tai, nu, bet patinka sportuoti, man patinka važiuoti ryte, maudytis, paskui varyti dviračiu, paskui dar prasibėgti. Jeigu mėgsta tą lengvą šiokią tokią kančią, nu, tiesiog, va, veža.